Mums yra garbė jūs pasveikinti kaip prizininkus, kai vieną perspektyviausių Lietuvos komandų, būtent šitą amžiaus grupėje, ta prasme, ir mes, kaip visada sakau, kad tikimės, kad su jumis, su jūsų karta, kaip sakoma, Lietuvos futbolas vėl sugrįš, kaip sakoma, į bent jau buvusį lygį ir dar aukščiau. Ir tai, kai mes čia dabar kalbam, aišku, čia tai yra žodžiai, bet kaip pasakyti, aš ką jūs sakau visada, kad tie žodžiai kartais nuo kažko tai reikėtų atsispirti. Ir va, šitas amžius yra labai, labai toksai, kaip pasakyti, ir geras, ir kartu labai pavojingas, ta prasme, nes norisi, kad kuo daugiau jūsų liktų tam futbole, ir noriu ką palinkėti, kaip sakoma, nesustoti, augti, tobulėti, ta prasme, ir kelt savo kiekvieną dieną vis didesnės uždavinius, ta prasme, jeigu šiandien pasiekė trečią vietą kitais metais. Čempionai, dar aukščiau, kandidatuoti jaunimo rinktinės, ta prasme, ir atstovauti tiek akademiją, tiek klubą, tiek jaunimo rinktinės. Tai va, o šiandien, gaila, kad šiek tiek gavosi dėl organizacinio priežasčių, toks visas šiek tiek pavėluotai, bet jūsų nepamiršom ir šiandien norim jūs pasveikinti su tikrai aukštu kaip pasakyti, laimėjimu. Tai yra jaunučių čempionatė, užimta trečia vieta. Noriu pasveikinti visų pirma, kadangi aš ir pats kažkada tai treneriu buvau, visų pirma, komanda, lai nesupyksta tėveliai, žaidėjai, visada komanda formuoja treneris. Tai vat irgi treneriui atskiri sveikinimai, nes turbūt nieks nežino, kiek tai kainuoja, kaip pasakyti, emocijų, kiek kainuoja nervų, kaip pasakyti, nu, treneris dar nepatyrė, žiūrėjau, plaukų nėra, bet jūs man, tai dar viskas pašakys, kaip pasakyti, kad jūs pareikausiu. Tai va, sveikinam ir jeigu jūs nesupyksit, norim kūrinam treneriui reikti medalį, kadangi vienas treneris, ne? Taip. Igorė, tai va, sveikinam. Tradicinis, nu? Kaip? Darom, trečia vieta. Tai. Nu,